Евы Дарьи Трячаковской. Прошу. Sveiki, mėlyjei bičiuliai, bendražygiai. Iš kur atsiranda vaikai? Kas galit pasakyti? Kas gandras atneša? Kopūstuose randa? Mes visi vaikystėje girdėjome tokius paaiškinimus. Bet mes užaugome. Panašu, kad dalis Seimo narių taip ir liko nesubrendę. Nes jie įsivaizduoja, kad du vyrai ir dvi moteris gali susilaukti vaikų ir vadinti šeimą. Apie tai yra mūsų valdžios buldozerių stumiamas partnerystės įstatymas. Amerikos indėnai sako, mes nepaveldėjome žemės iš savo protėvių. Mes ją pasiskolinome iš savo vaikaičių. Iš savo vaikų ir vaikaičių. Vaikai, tūkstančius metų žemė sukosi ir šeimos gimdė vaikus. Tai leido mums išlikti, tai leido mums būti, tai leido mums ateiti šiandien čia, kur mes esame dabar. Vaikas tai yra esminis kiekvienos tautos, kiekvienos nacijos ir valstybės išlikimo ir klestėjimo simbolis. Vaikas yra aukščiausia vertybė kiekvienai mamai ir tėčiui, kurie pasiryžę visomis išgalėmis ginti savo vaikus ir net savo gyvybės kainą. Mes tą akivaizdžiai, nors ir su liūdesiu, galime konstatuoti, kad matome šiandien 21 amžiaus Europoje, pačiam Europos vidury, vykstant baisiam ir grobikiškam karui Ukrainoje. Vaikas atsiranda iš vyro ir moters meilės. Ir auga šios meilės apsuptyje. Vaikas negali atsirasti iš dviejų vyrų, iš dviejų moterių, ar iš bet kurių kitų dviejų 72 socialinių lyčių samplaikos ar sueities. Mūsų Konstitucijos 38 straipsnis labai aiškiai sako, šeima yra visuomenės ir valstybės pagrindas. Valstybė saugo ir globoja šeimą, motinystę, tėvystę ir vaikystę. Taškas. Lygiai taip pat mes galime pasakyti, kad per tūkstančius metų šeima buvo ir yra mūsų tautos išlikimo garantas. Nes šeimoje gimsta vaikai, šeimoje jie išmoksta gimtąją kalbą, įgyja doros ir vertybinius pamatus, išmoksta mylėti savo tėvynę. Šiandien Ukrainoje kovojantis vyrai ir moteris kovoja už savo vaikus, už savo šeimas, už savo tautą. Ir už savo tėvynę. Jei Ukrainoje nebūtų turėjusi prigimtinės šeimos, šiandien nebūtų Ukrainos kovotojų. Nes jie gimė šeimoje ir savo valstybės patriotais, jos išugdė, jos atvedė į šį pasaulį. Jų tėčiai ir mamos, o ne tėtis numeris vienas, tėtis numeris du, ar dar, kaip mes be pavadintume, tos žmonės, ko gero. Šiandien Lietuvos valdžioje siautėjantis bukalaurai, nori pakeisti gamtą, kaip kažkada Sovietų Sąjungoje buvo norima pasukti upes tekėti į kitą pusę. Kuo tai baigėsi, mes visi žinome. Šitas lenininis šeimos modelis yra miręs dar negimęs, bet jie labai labai jo nori ir bando daryti viską, kad jį prastumtų. Kas galėtų paneigti, kad valdžia specialiai ir sąmoningai daro viską, kad pablogintų piliečių gyvenimo sąlygas, ir sužlagdytų valstybės nepriklausomybę. Jau dabar iš darbo yra atleisti 14 tūkstančių žmonių. Biudžetas negauna 2 milijardų pajamų. Valstybės skolos kuprą teks vilkti ne tik mūsų vaikams, bet ir vaikų vaikams. Uždarinėjamos rajoninės ligoninės ir mokyklos. Diplomatiniai santykiai su Kinija iškeisti į anūko numylėtą Gvinėją Bisau. Kūro, dujų ir elektros kainos išaugo dvigubai. Ir taip toliau, ir taip toliau. O kareivio Šveiko draugė su šypsena sako, kad jei kainos auga, vadinasi auga pragyvenimo lygis. Mes vejamės Europą. Išvertus į žmonių kalbą, tai reiškia, kad mes gyvename geriau. Ar mes tikrai gyvename geriau?
O jos geriausias ministras, na tas su tokia kvaila šypsenėlė, kur nieko nežino, nieko nemoka, apie nieką nesigaudo. Jisai sako, kad rajoninės ligoninės uždaromos tam, kad pagerėtų sveikatos paslaugų prieinamumas. Čia lygiai tas pats, kaip prievartautojas sakytų, prievartauju tam, kad pajaustumėte malonumą. Tai yra šiandienos mūsų gerovės valstybės realybė. Ir šios realybės sąlygomis buvusių kagabistų palikuonis ir gal vis dar esantis įslaptinti Putino agentai Seime, jiems nėra svarbesnio klausimo, kaip tik partnerystės įstatymas, kuris anot vieno garsaus anūko yra kaip kovo 11-osios aktas. Ar tokios gerovės mes norime? Ar jinai mus tenkina? Bet mesgi esame optimistai. Noriu pasidžiaugti, kad mūsų atstovė Eurovizijoje Monika buvo tikra moterimi ir dainavo lietuviškai. Prisiminkim, kada paskutinį kartą tai buvo. Tai tikrai nuteikia viltingai. Kažkada Jėzus pasakė Petrui, aš pastatysiu bažnyčią ir pragaro vartai jos nenugalės. Kažkada likimas sukūrė lietuvišką šeimą ir šiandien turime lietuvių tautą ir Lietuvos valstybę. Ir aš noriu pasakyti, kad jokie Raskevičių, Piš, Anukų ar Čmil orkai mūsų šeimos nenugalės. Tiesa yra su mumis. Mes esame su tiesa, tiesa yra mumise ir mūsų šeimose. Ačiū, mėlėjai.